Sveiki, mes šiandien susirinkome tam, kad apžvelgti naują perforatorių. Jo pavadinimas TE2/22. Štai čia šitas lagaminas apatinis. O taip pat ir palyginsim su seno modeliu. Ir pačia išvaizda. O taip pat ir nauja platforma, verta pereiti ar ne. Šis vaizdo įrašas tikrai bus įdomus profesionalams, o mėgėjai irgi iš šono gali pasižiūrėti, kokių profesionalių įrankių yra rinkoje ir ką galima pasirinkti, už kokią kainą, kokią platformą ir taip bendrai turėti informacijos. Pradėkime. Visų pirma, aš siūlau apžvelgti seną perforatorių. Kaip jisai atrodo, koks lagaminas, kokia komplektacija ir pačia išvaizda. Tai vat, toksai lagaminas. Aš žinokit labai pripratau būtent prie šio lagamino, nes pastovi iš vieno objekto į kitą veždavom būtent tokį lagaminą. Ir jau visi pripratė, kad čia Hilti. Štai taip atrodo iš vidaus. Yra čia kelių graštų ir buvo teplas, bet teplą mes palikome darbe. Jisai kokybiškesnis negu naujos kartos. Tai apie tai irgi pakalbėsim. Tai va, lagaminas štai toks. Naujos platformos štai toksai. Jisai skiriasi ir man daugiau patinka šitas lagaminas. Apie tai pasikalbėsime trupučiuką vėliau. Dabar pats perforatorius. Pats kaltininkas, apie kurį mes šiandien pasikalbėsime. Štai taip atrodo. Labai puikus produktas, labai ilgai tarnavo ir labai patikimas draugas mano, bet šiai dienai jam reikia pagalbos. Trupučiuką reikalingas remontas, kuris kainuoja 137 €, atrodo man, jeigu aš neklystu, plus PVM. Aš sakyčiau, kad nėra brangu, nes surimontavus jį, galima dar dirbti 100 metų. Tokia platforma, štai taip atrodo. Baterijos, žinokite, vat sunkiai išimti. Čia vat didžiausia turbūt bėda šių įrankių. Nes pastovi reikia komplekte prie šitų įrankių turėti ir plaktuką. Kad paprasčiausiai su plaktuko pagalba nuiminėti šios baterijos, o taip pat ir įstatyti. Nes pastovi vat mes jeigu įsistatom ir kad iki galo, nu čia sunkus atvejis ir vat reikia pastoviai turėti komplekte plaktuką. Bet būna tokių dalykų, kad ir vis tiek šitą bateriją atšokinėja ir būna, kad nėra gero kontakto. Bet labai retai. Čia, žinokite, per mano ten daleiskim, aš dabar sakau apie, mes turime šį perforatorių apie 8 gal 10 metų, tai porą kartų, gal 2-3 iki 5 kartų buvo toks dalykas, kad lyg tai įstatytas, bet pradedam kažką tai daryti, o ir trupučiuką juda ta baterija ir kažkaip nėra gero sujungimo. Bet čia buvo tik tai porą kartų. Palyginkime su nauja platforma. Sena platforma atrodo štai taip. Štai taip atrodo akumuliatoriai, o nauja platforma štai taip atrodo. Vien plasmasė, čia mes šitoj vietoj turėjome visą gumą, ne, jeigu atstatom ant stalo, tai net be baimės, žinokit. O štai šitą platformą jau grinai plasmasė. Mano nuomonė, kad šita baterija buvo geresnė, nes mes turėjome čia daugiau gumos. O šita platforma geresnė tame, kad mes galim paprasčiausiai čia išardyti ir keisti baterijas. Čia gal dėl remonto būtent šita platforma bus geresnė ir greitesnė, būtent remontuodami ją. Tai atidarykime šitą lagaminą, pasižiūrėkime, kaip atrodo naujas perforatorius. Naujitėlis, dar mes nieko nedarėm. Iš karto įsistatom gal bateriją ir pasižiūrėkime, koksai skirtumas. Apie tepalus aš sakiau, čia kaip dantų pasta, atrodo štai taip. Nežinau, net nepatogu bus, aišku, ten įkišti, ne, tos tepus. O šiaip galima, aišku, ant grašto ir tada graštą įsistatom. Bet paprasčiausias būdas buvo iš karto čia įpilti tepalo. Nu, aš manau, kad sena komplektacija, būtent, vat, jeigu žiūrėti į tepalus,
buvo prabangesnė. Taip, viduj. Viduj atrodo štai taip. Graštas, mes turim, aišku, turim Hilti graštą, jie geriausiai rinkoje. Žinokit, vat verta tų pinigų. Turim skuduriuką komplekte ir viskas. Šiai dienai mūsų komplektacija mes turim ir pakrovėją, to su jumis drauge išpakuosim, ir dvi baterijos. Šiam įrankiui daugiau negu reikia, tikrai. Nes ant senos platformos tos baterijos buvo 1,6 amperų, o čia 4. Ir mes turim dvi baterijos, ir čia buvo dvi, ane, po 1,6. Ir net ir šitų akumuliatorių buvo daug maž normaliai, užtekdavo. Mes laisvai dirbam su įrankiu, jeigu nusėdo baterija, iš karto pastatom krauti, pasikeičiam, ta baterija 15 minučių pasikrauna ir viskas ir laukia savo eilės. Jokių problemų, žinok, nebuvo. Dabar siūlau pasižiūrėti iš išorės, pačią išvaizdą. Manau, jokių pasikeitimų nėra, nes jeigu va taip ir pridėjus vienas prie kito, ne, visiškai identiškai tas pats, pavadinimas liko beveik tas pats, nes čia buvo A22, čia platforma turbūt, o čia paprastai brūkšnis 22. Tai manau, kad grinai viduj viskas tas pats. Pačia platforma atrodo štai taip, ar bus ten sunkiau, lengviau dirbti, dar irgi nieko negaliu pasakyti. Bet šiaip šitas trupučiuk gal lengvesnis, o šitas sunkesnis dėl baterijos, o subalansuotas, žinokit, vienodai subalansuotas, nes čia turbūt ta baterija, nu, aišku, su nauja platforma, Hilti irgi padirbo, kad viskas būtų subalansuota. Tai net nežinau, pagal svorį, žinokit, daug maž vienodai, gal šitas trupučiukas sunkesnis dėl baterijos, nes baterija 4 amperų. Kad pasižiūrėti, ant kiek iškrauta baterija, mes galim paspausti čia ir matom. Tas pats dalykas ir štai čia. Šiaip mes galim paspausti ir pasižiūrėti, bet paspaudus paprasčiausiai mygtuką, mes iš karto matom, ant kiek pakrauta mūsų baterija. Čia, žinokit, dabar viskas naujai ir šios baterijos nieks nekrovė, vat kaip yra vienas, ane, taip ir viskas gamykliškai. Tada vėl pasikartosiu, gal mes nupirkome perforatorį ir dvi baterijos, kad būtų pilnas komplektas. Jeigu nusėdo vieną bateriją, mes turime antrą, kad mūsų darbas nesustotų iš viso. Tai va, šitą turbūt dedame į šoną ir aš dabar siūlau apžvelgti gal pakrovėją. Kaip skiriasi pakrovėjai, nes vat sena platforma štai taip atrodė ir dėl krovimo laiko irgi toj pasikalbėsime. Taip, išpakuokime. Kur mano peilis, ką? Taip, šitą dalyką mes padarysime drauge. Platforma vadinasi Neuron. Čia mūsų pasitinka, aišku, instrukcija. Kaip visada, stora, labai daug įvairių kalbų, žinokit, čia labai daug, net neskaičiuosiu, ir štai taip atrodo. Aš nesitikėjau, kad bus tokia maža, nes užėjus į Hilti, jo, ten mes matom, kad yra tokios stotelės labai didelės, o čia, sakyčiau, o jeigu tai pasižiūrėti viens prie vieno su sena platforma, kaip ir nėra skirtumo, net tik tai tas pajungimas. Viskas liko tas pats. Šitas pakrovėjas trupučiukas sunkesnis. Gal turi daugiau svorio. Pasikalbėkime apie krovimą. Nes mes turim galimybę nupirkti greito krovimo šitą pakrovėją. Ir štai toksai paprastas kaip pas mane. Dėl ko aš nupirkau būtent tokį paprastą. Nes šiai dienai buvo labai gera akcija. Ir aš nupirkau šiandien dvi baterijas ir pakrovėją. Ir sutaupiau
turbūt apie gal 30%. Tai verta vis dėlto pirkti štai tokį pakrovėją. Aš manau, kad ir baterijoms bus geriau negu tas greitas krovimas. Ne? Kuo greičiau krauna, tuo greičiau pareina mūsų baterijas ir reikės keisti. Nu, čia tokia mano nuomonė. Ir daugybė žmonių jums turbūt pasakys tą patį. Čia kaip ir su telefonu, ne? Kur yra greitas krovimas, ten baterija tarnauja, tai pasakykime, mažiau. Taip pat galime išpakuoti, pasižiūrėti ir baterijas. Čia irgi viskas naujai, nieko neišpakuota. Jokio skirtumo nebus su šiom baterijom, ką mes turime ant stalo. Bet vis dėlto drauge smagiau, ne, pasižiūrėti ir atskleisti, ką mes turime dėžutėse. Viskas identiškai. Pakrauta tik tai mes turim vieną lemputę, mažas krovimas ir va tiek. Galime ir išpakuoti ir ketvirtą. O dėl ko mes nupirkom štai tiek tų akumuliatorių, jūs sužinosite kitame vaizdo įraše. Nes pasikalbėsime apie naują įrankį. Štai taip, viskas vienodai, jokio, žinokite, skirtumo nėra. Net nežinau, ką daugiau papasakoti. Viskas tas pats, pakrovimas čia vienas lemputė. Ir pabandom įstatyti į pakrovėją. O, žinokite, super. Dvigubai lengviau viskas ir nėra to dalyko, kai buvo su sena platforma, kad reikia su plaktuku. Labai lengvai įsistato, nereikia nieko spausti, čia žinokite ir čia net nieko nereikia daryti ir išimti irgi labai paprasta. Aš galėčiau sakyti, kad čia didelis pliusas. Nes su sena platforma, būtent su pakrovėju, buvo problemų, nes jeigu mes įsistatom, paskui išimti, tai aš darydavau paprasčiausiai. Reikėjo paspausti čia ir žinokite per grindis, ne, va taip. Nes sakau, čia va dabar išimti, tai labai sunku. Nu va. Ir taip pat įstatyti. Aš niekad ten nežaisdavau iš karto. Bam ir viskas. Grinai taip darydavau, muždamas per grindis. Tai va, šiandien aš manau, tokios apžvalgos tikrai daugiau negu reikia. Mes pasižiūrėjom, kokie yra skirtumai, kaip atrodo ta platforma, pakrovėja, pasižiūrėjom. Sužinojom, kad naujas pakrovėjas geresnis negu senas. O taip pat ir pasižiūrėjom, kaip atrodo perforatorius ir kokie yra skirtumai. Dar kartą pasikartosiu, pats įrankis, jo išvaizda nieko nepasikeitė. Aš manau, kad ir pats vidus irgi ten viskas liko taip pat, be jokių pasikeitimų. Kitame vaizdo įraše mes pakalbėsime apie ruletės, nes šiandien mes turim štai tokią ruletę, čia Hilti. Mes gavome dovanų. O tai gera galimybė pasidaryti apžvalgą, pasižiūrėti iš viso vertą, pirkti ruletę va taip atskirai, arba yra kažkokių tai analogiškų prekių, daleiskim kaip ir šiandien va tą Bosch. Palyginsim, pasižiūrėsim į tarnavimo laiką, ne, per kiek išsikrauna baterija, arba nors pasiskaitysim instrukciją, ne, ką rašo vienas gamintojas, ką rašo kitas, kokių yra skirtumų. Manau, kad toksai vaizdo įrašas bus naudingas tiem žmonėm, kurie ruošiasi pirkti matavimo įrankius ir pabandysime padaryti gerą apžvalgą. Aš tikiuosi, kad šis vaizdo įrašas buvo jums labai naudingas. Nuo savęs noriu palinkėti labai gerų, gražių remontų, kad jūs darytumėte su gerais įrankiais, kurie ilgai tarnauja, kad neišleisti lišnų ir papildomų pinigų ant tų paprastų įrankių, ne, kur mes ten perkam už 300, 200 ir ten dirbdami metus laiko paprasčiausiai jau keliauja šiukšliadėžį arba reikalingas kažkoks tai remontas, tai pastovi ten vežam, reikia gaišti savo laiką, geriau pasiimti gerą įrangą. Aš šiandien būtent sakau apie šitą gamintoją, kad paprasčiausiai taupyti savo laiką, branginti laiką, uždirbti daugiau pinigų ir svarbiausia jausti malonumą dirbdami savo mėgstamą darbą. Iki sekančio, nepraleisk kito vaizdo įrašo, nes mes su tavim pasimatysime viso. Iki sekančio.